Futbolo lažybos. Olibet. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis kaip ir kiekvieną šeštadienį kartu pradeda laida Vieni vartai, kartu su Tautvydu Vencevičiumi ir Ervinu Kvitkausku. Na ir šią savaitę daugiausia skambėjo tokie žodžiai kaip kosmosas, neįtikėtina sensacija, neįmanoma patikėti, tikrai buvo daug fantastiško futbolo ir neprognozuojamo futbolo. Tokios rungtynės, na tikrai futbolą žiūriu, nežinau, nuo 84-85 metų. Man daug anksčiau, kai gimėjai jau žiūrėjai, tokių nes tėvas žiūrėdavo. Na, ko gero, taip. Tai iš tikrųjų, da, tokių pusminių tokio futbolo tikrai, kad į vieną vietą taip sukristų, kad per keletą dienų būtų tokios rungtynės, tikrai neatsimenu ir tikrai džiaugiuosi, kad gyvenu tokiu laiku, kai galiu matyti tokį futbolą. Na, kažkas ir pasakė, kad jeigu antradienį ir trečiadienį vakare nebuvai įsijungęs televizijos ar nežiūrėjai per kažkokius kitus įrenginius futbolo, na, tai praleidai to, ko daugiau galbūt ir gyvenime nepamatysi, tikrai kažkas fantastika ir pradėkime turbūt nuo antradienį. Mačas tarp Liverpoolio ir Barsos po pirmojo mačo Katalonijos sostinėje, na, visi nurašinėjo Liverpoolį, atrodė, kad, na, aišku, protingai nurašinėjo, tikrai negalime pasakyti, kad veltui, taip, 3-0 Barcelona namuose, aišku, tos istorijos paralelių mes galime surasti, praėjusiais metais Barcelona laimėjo 4-1 prieš Romos ekipą namuose, turėjo irgi 3 įvarčių persvarą, bet ją išvaistė ir, sakyčiau, na, gerokai silpnesniai komandai. Roma tikrai nėra ta komanda, kuri būtų kažkokiame labai savo pikio, o Liverpoolis, sakyčiau, kad na, šiuo metu turbūt turi vieną geriausių sudėčių nuo turbūt tų senųjų laikų, kai dar Liverpoolis buvo, na, nei aš, nei tu turbūt labai smarkiai jų neprisimenu. Statistikos protokolų. Taip. Na taip, bet prisiminkime ir pirmas rungtynės Barcelonoje. Tai nebuvo ta komanda, kuri dominavo visų rungtynių metu, kalbant apie šeimininkus. Taip. Ir tikrai nebuvo taip, kad jie ten į vienus vartus, kaip galima pagalvojus, pasižiūrėjus į rezultatą. Reikėjo ir sėkmės, mušant įvarčius, reikėjo ir individualaus meistriškumo. Na, antrose rungtynėse taip. Binėjų praėjusį sezoną su Roma. Tai kaip tu gali du kartus tokią komandą, su tokią patirtim, su tokiam žvaigždėm užlipti ant to pačio grėblio. Na ir matom pati rungtynių pradžia. Jordi Alba, kuris buvo išrinktas vos ne geriausių rungtynių žaidėjų pirmų rungtynių, nepaisant to, kad mes ten mušė tokius baudinius, kad kaip ranka tokio neįmestum, jis buvo visur liausinamas ir dabar pačioje rungtynių pradžioje, na, nesusikaupimas, važovų neįvertimas, kas, na, tokiai komandai, na, sunku įsivaizduoti, kaip tu gali perdavimą tiesiai varžovui kojos tokio lygio žaidėjas, tai iš tikrųjų, kad atrodė, kad... Daugiausiai žaidėjai buvo aikštėje, tikrai Jordi Alba, akivaizdžiai, bet apskritai aš sakyčiau, kad na, man staigmenos, žiūrint į tai, kad į galutinį rezultatą, tarkim, pamatai rezultatą 4-3, nematei nei vienų rungtynių. Turbūt nenustebtum, jeigu žinotum visą sezoną, kad Liverpoolis na, yra gera komanda, Barcelona taip irgi gera, tokioje sunkioje kovoje laimėjo Liverpoolis. Okay. Ir jeigu žiūrint apskritai į visas 180 minučių, dabar įsivaizduokim, nerodai įvarčių, rodai tik tai 180 minučių be įvarčių ir žmogui į tą futbolą. Tai turbūt, na, 10, gal ne 10 iš 10, bet 9 iš 10 turbūt pasakytų, kad na, Liverpoolis turėjo išeiti pagal žaidimą. Ir man atrodo, kad na, 180 minučių Liverpoolis buvo visgi geresnė komanda. Galbūt protarpiais... Na, nesutikčiau. Tai pirmose rungtynėse tikrai Barcelona buvo geresnė komanda, bet antrose rungtynėse ten net, aš nežinau, ten ar apie Barcelona verta kalbėti, nes, na, iš tikrųjų, nesuvokiau ir tam pačio trenerio. Tikrai neblogas treneris Valverde yra, bet, na, taip neparuošt komandos atsakomosioms rungtynės nuo pat pradžių nieks nesiklyvoja. Apie Valverde gal vėliau pasakėsim, aš čia turiu kitą nuomonę. Ir dabar išėjus taip, žiūri varžovus, jie daro, ką nori, iš tikrųjų valdė situaciją ir ta Barcelona, jie žiūri tą Messi, matėme ir situaciją kitą, kai Alba išėjo ir puolime ir galėjo pats mušti į vartus ir na, įmušk, išvyko dar vieną įvartį ir tikrai Liverpoolis susto žais, nes na, bus neįmanoma pasiekti, galbūt neįmanoma, atrodė neįmanoma prieš rungtynes. Žiūri Messi, duoda perdavimą Messi, nu kam tu kažkokia nesąmonė, kažkokia komanda išėjo ant stačių kojų, štistom kojom nežino ką daryti, na, sunku suprasti, o Liverpoolio kita situacija. O Liverpoolis išėjo 11 žvėrių, atrodo. Iškrenta du lyderiai ir visų garbinas Sala. Taip, na, atrodo, jau bus labai sunku, kai reikia mušti įvarčių. Prašau, gavo jaunimas pasireikšti, jaunimas pavadinkim, kurie beveik nežaidžia, detai pasirodo pagrindinėje sudėtyje ir padarė savo darbą. Ir taip darė, kad neturėjo jokių vilčių Barcelona ir aš išskirčiau dar ir tą patį Šačirį, kuris išėjo į pagrindinę sudėtį ir matom, kokie jo perdavimai buvo. Ar matyt, taip ir buvo tokia taktika, kad matom Pikė miega vidury, o Rygi yra vis dėlto galva gerai žaidžiantis futbolininkas, kaip ir dar keletas Liverpoolio futbolininkų ir Šačirį nors ir darė klaidų, bet jo perdavimai į baudos aikštelę ir net ant vartininko linijos netolios, na, buvo tikrai labai pavojingi. Na, taip, ir apskritai, na, mes kalbam apie Liverpoolį be Sala, be Firmino, tai minėjai,
Ir ta komanda sugeba Barceloną sudraskyti į skutus, tiesiog na, jokių galimybių. Ir tikrai teko daug klausyti apskritai, kas kalbama ir spaudoje, ir įvairiose užsienio laidose. Ir visi na, sako, kad po antro įvarčio, kas ypač buvo, sako Anfield stadione, kai Liverpoolis, sako, įmušė antrą įvartį, tai tiesiog na, buvo visiems beveik jau aišku, kad neįmanoma, kad Liverpoolis pralaimėtų tų rungtynių. Nes visi kalba apie tai, kad na, Anfieldas buvo tiesiog pašėlęs Jurgeno Klopo, labai geras buvo žurnalistų klausimas, paklausė, sako, ar tai būtų įmanoma padaryti tuščiame stadione. Jurgenas iš karto atsakė, jokių šansų, nes na, tiesiog stadionas buvo fantastiškas, buvo įsielektrinės ir atrodo, na, kad tai, na, tai aišku, ir žaidėjai davė tą impulsą, nes kai išeina tokia komanda, kai pamatai, kokios akys dega, kaip bėga, galbūt ir suprasdami, kad na, nepavyks mums šiandien laimėti, nepavyks, bet mes atiduosim viską ir žiūrovai už tai vertins. Ir na, tikrai negalima nesididžiuoti ir nemėgti apie tokios žiūros, komandos. Aš tai pasakysiu vieną dalyką, kad na, iš tikrųjų nebuvo stadione, kaip jau būtų gaila, bet per televiziją žiūrint nuo pat pradžių, kai dar komandos ruošėsi, kai jos išėjo tik į tunelį prieš aikštę, kažkas tai tokio buvo ir iš tikrųjų net pačiam šiurpas ėjo per visą kūną pralaimėjus 0-3 svečiuose. Tai na, kiti sėdėtų, kai Ukrainoje, Rusijoje semkės gliaudytų saulėgražas, o čia, na, iš tikrųjų fantastinis palaikymas nuo pirmos minutės. Ir aišku, tai įkvėpė futbolininkus. Ir dar kai pradžioje jau pirmavo 1-0, jau trūksta tik dviejų įvarčių. Antras kėlinys vėlgi, keitimas, priverstinis keitimas. Neaišku, jis būtų kada pasirodęs aikštėje ir per 2 minutės miega gynėjai. Na, Barcelona, aš nežinau, paskutinis įvartis, tai man atrodo, įrodys visi treneriai nuo vaikų, vaikams, klasės, ir ne tik tiem vaikams, kurie lanko treniruotės, bet ir tie, kurie kamuolius padavinėja. Atėm anglų žurnalistai daug jau eskaluoja tą temą, kad na, iš tikrųjų labai greitai tas berniukas, kuris buvo už vartų linijos, padavė kamuolį Liverpoolio futbolininkui pakeliančiam kampinį. Ir tuo metu, kol Barcelona žaidėjai vaikščiojo ir žiūrėjo, nežinau, ką jie ten žiūrėjo, tai buvo greitai išžaistas kampinis. Ir matėm, kad ir Lietuvos rinktinė, kai žaidžia Serbijoje, Rumunijoje, per televiziją ne visada tas matosi, bet matom, tie vaikai yra apmokyti. Jeigu jų komanda pirmauja, jis neskubės tą kamuolį. Jisai atneš lietai, jisai numes ant žemės. Tai sutaupomos sekundės, per kurias jo palaikoma komanda spėja grįžti. O čia, tai čia Liverpoolio matom irgi perskaitė žaidimą. Vienas kamuolys tik išeidinėjęs, jau kitą padavė. Bet ten dar viskas gerai, aš dar iš kitos pusės pažiūrėsiu, ten viskas labai dar gerai sukrito. Vaikas greitai padavė, bet Origi irgi tą kamuolį, kuris buvo dar antras aikštėje atšokęs nuo reklaminių stendų, irgi greitai išmušė. Arnoldas atrodo jau taip lyg ir palikinėjo kamuolį Šačiri, bet po to akies krašteliu pamato, kad Barcelona, na, nesuprantu, ką ten darė tie žaidėjai, kažką tai skeričiojosi, kažką bandė išsirinkti, na, net sunku, nes ten net nebuvo kažkoks tai, sakykim, ginčytinas epizodas, na, visiškai iš vaikų tai žaidimo aikštelės. Pasižiūrės įrašą, pasižiūrėkit ir jų žiūrovai, jeigu turi tokią galimybę, pažiūrėkit, kiek Barcelona žaidėjų žiūri ne į kamuolį. Ir kiek žiūri į kamuolį. Iš esmės visi. Ir Ter Stegenas dar visus rikiuoja, o visi žiūri savo žmonės renkasi ir jie nemato kamuolį. Na, tai čia trečioji klasė, treneris sako, tu nors ir į rūbinę eidamas, tu turi matyti kamuolį. Tu viena akim visada turi matyti, kur yra kamuolys. Vieną dengi savo žmogų ar ieškai komandos draugo atakui, bet tu turi žiūrėti, kur yra kamuolys. O čia tokia komanda, na, iš tikrųjų, gynyba buvo kažkas tokio tragiško. Ir Pikė nespėdavo nei su žmonėm, nei zonų įsirinkti, nei žmonių. Na, tikrai Barcelona pati prisidirbo ir čia Liverpoolis taip puikiai sužaidė, bet Barcelonai didžiulis minusas, didžiausi, na, tokie blogi linkėjimai, nes na, iš tikrųjų taip nuliūdinti savo sirgalių negalima, ne tik rezultatų, bet ir pačių žaidimų, pačių atsinešimų į rungtynes. Na taip, aš dar, aišku, kvestionuočiau ir klausimą, kur buvo visų vadinamas geriausias pasaulyje futbolininkas, nes na, man atrodo, kad tokiose rungtynėse lyderis turi vesti komandą. Ir aš kažkaip tai nemačiau lyderio, mačiau Jordi Alba, kuris bandė ten ploti, bet vienas iš blogiausių buvo aikštėje, tai nežinau, ar jo tie užvedimai gali padėti. Ir na, taip, po tų įvarčių, po antro, trečio, tu pamatai Barcelonos žaidėjų akis ir nėra to pykčio, nėra, kad mus čia vat dabar talžo, mes gal susikaupkim ir bandykim kažką, bet atrodo, kad tiesiog na, buvo jau susitaikę, nuleidę galvas, aišku, čia ir vėl turbūt to stadiono efektas, ir dar atiduočiau na, didžiulę. Na, bet irgi nemažiau būna. Na taip, bet nežinau, ir dar atiduočiau tikrai didžiulę pagarbą Jurgenui Klopui, kuris na, šitą komandą, aš tokį faktą pasižymėjau, kad Liverpoolis dar visai neseniai turėjo polėjų trijo Balotelį, Lambertą ir Borini, kas tai per žaidėjai, turbūt na, kelių poros pavardžių, galbūt nelabai kažkas atskirtai. Balotelį žinom už pasiekimus, bet taip, bet ne ištėje. Ir dabar turi Salah, mane Firmino, na taip, šiose rungtynėse neturėjo, apie kurias mes konkrečiai kalbame, bet viso sezono eigoje. Na ir tikrai
apskritai, kaip atrodo Liverpoolio ta dvasia, kaip matosi, kad Jurgenas Klopas, jo paklausė klausimo, kaip jums tai pavyko padaryti. Nežinau, treneris atsako, nebando burti kažkokių istorijų, kad mes čia taktiką ruošėm, mums čia viskas pavyko, koks aš fainas ir geras treneris. Tiesiog pripažįsta, kad na, tai nebuvo rungtynės, apie kuriuose galima kalbėti apie taktiką, tai nebuvo rungtynės, kuriuose reikėtų išskirinėti kažkokį vieną ar du žaidėjus, tai buvo rungtynės, kuriuose tiesiog buvo vyrai, kurie išėjo, paėmė į rankas du kažką, ką turi tarp kojų, ir nusprendė, kad reikia sunešiot varžovus, na ir visiškai tą pavyko jiems padaryti. Bet jau šitą pavyko Klopui padaryti ir praėjusį sezoną, ir iš tikrųjų tą visą pernešė jisai ir iš Dortmundo Borusijos. Kuo pasižymėdavo ir Dortmundas, iš tikrųjų ta kovinga dvasia, na visi už vieną ir vienas už visus, tą patį jam pavyko įgyvendinti ir Liverpoolį. Ir matom, na iš tikrųjų, kad tų žvaigždžių, tokių, kad na, jau super žvaigždės iki Klopo ateimo jie būtų, na nebuvo šitoje komandoje. O dabar iš tikrųjų galima skaičiuoti tas žvaigždės, dėti vieną prie kitos, iš tikrųjų iš komandos padarė žvaigždę ir iš atskirų žaidėjų padarė. Ir man dar kas patinka, kad jeigu pasižiūrėsi į Jurgeną Klopą, po rungtynių, tarkim, jisai prieina prie visų žaidėjų, nesvarbu, ar ta žaidėjas yra pagrindinis startinis, ar tai yra Minionė, tarkim, antras vartininkas, ar dar kiti žaidėjai. Ar klubo darbuotojas. Taip, prie visų vienodai prieina, prie visus vienodai apsikabina ir na, tai yra toks bendruomiškumo, tas jausmas, kad na, daug kas sako, kad Liverpoolis dabar yra tiesiog šeima ir ta akivaizdžiai, manau, ta šeima parodė antradienį aikštėje, na, tikrai, nežinau, 11 atskirų žaidėjų, kurie atėjo pasivaikščio. Nusipelnė tikrai Liverpoolis laimėti čempionų lygą, aišku, turbūt pakalbėsime ir toliau apie Tottenhamą, kuris irgi neką mažesnį žygdarbį padarė, jeigu žiūrėtume į Tottenhamo žaidimą. Na, čia galbūt aš labiau sakyčiau, kad ir Barcelona iš dalies taip turbūt paleido rungtynės, bet sakyčiau, Ajaxas na, dar dvigubai labiau paleido rungtynės. Na, nesutikčiau čia vėlgi, nes Barcelona taip pati nenorėjo atrodo žaisti, o Ajaxo tai tikrai gaila, tai Amsterdamo komanda, kuri šį sezoną nusipelnė ir pritraukė milijonus gerbėjų ir tikrai pavirgė jų širdis. Nes visi neutralus jis sirgo už Ajaxą, tikrai. Man atrodo, visi norėjo, kad Ajaxas laimėtų, nes na, jau galbūt ir atsibodo šiek tiek tų turtingųjų klubų dominavimas ir jau seniai nebuvo tokios komandos, kuri na, viena neturtingiausių pavadinimų. Rinkim čempionų lygoje būtų, bet patektų net į pusfinalį ir tikrai buvo favoritė patekti į finalą ir pritruko galbūt tos patirties, taip laimėjo svečiuose pirmaujant 2-0 ir užtikrintai žaidžia. Na, atrodo, viskas padaryta. Vėl puikus žaidimas, vėl buvo įdomios kombinacijos. Na ir antram kėlinį matyt pritruko tos patirties, pradėjo laikyti tą rezultatą. Pradėjo žaisti ne savo futbolą, tikrai. Taip ir na ir vėlgi tie įvarčiai tokie, kad na, vat, kažkas iš viršaus pamojavo lazdelę, tą Brazilą užbūrė ir Lukas Moura na, tapo tokiu didvyriu, kad jau komandos draugai sako, kad jam Anglijoje turi pastatyti paminklą. Tai prie naujojo Whitehart Lane. Ne kasdieną tai būna, kad tokiose rungtynėse, tokiose svarbiose, neįtikėtinose rungtynėse įmuš tris įvarčius. Tik penktas apskritai žaidėjas, kuris čempionų lygoje sugebėjo pusfinalyje arba finale įmušti hetriką. Prieš tai buvo padaręs Ronaldo, Lewandowskis, Del Piero ir na, toks turbūt mažiausia pavardė šiame sąraše yra Ivica Oličiaus, bet prie jų dabar prisideda ir Lukas Maura, tikrai sužaidęs fantastiškas rungtynes ir na, čia vėl mes turbūt turime suprasti, kad Lukas Maura greičiausiai, jeigu būtų sveiki visi žaidėjai pas, tai ypač Gary Keinas, aišku, kalbam, tai Lukas Maura turbūt net nebūtų žaidęs tose rungtynėse, greičiausiai, aš taip įsivaizduoju. Na, taip įdomi, klostosi sezonas, arba jisai nežaidžia, arba kai žaidžia, tai muša įvarčius ir tikrai traukia tą Tottenhamą, jau ne vienos rungtynės buvo, kuris tikrai gerai žaidžia ir matom, kad jis toks kaip ir nurašytas buvo, prisiminkim, PSG pirko virš 20, Emery dabar tuo metu virš 20 milijonų taip, sumokėjo už Brazilą, bet jam visiškai nesisikėjo įsitvirtinti, visai nepritapo prie komandos. Nu, to tikime, prašau, jau ne pirmas kartas, kai jis patraukė tą komandą, bet taip, kaip dabar jis tą padarė, tai iš tikrųjų nuostabu. Na, bet labai man gaila Ajaxo į Barcelonos, tai tikrai negaila, nes čia Liverpoolis pelnytai, sakyčiau, visiškai žengė tame pusfinalyje į kitą etapą, bet kalbant apie Ajaxą, na, prieš Realą, prieš Juventusą žaidė geriau. Čia žaidė tris kėlinius, akivaizdžiai prieš Tottenhamą irgi geriau. Ir per vieną kėlinį, na, iš kiek čia, iš 12 kėlinių, per vieną kėlinį patys, sakykime, taip atidavė biletą varžovams į finalą. Ir aš kažkiek sakyčiau, kad tas maksimalizmas jaunatviškas, kuris atvedė juos iki šito etapo, jis juos ir pražudė. Nes man ko dar pritrūko, kad pirmajame kėlinyje, net ir antro pradžioje, matėsi, kad kai kada jau žaidėjai jau galbūt per daug patys patikėjo, kad jie jau čia
ypač, na, tarkim, Ziešas, man atrodė, kartais jau laksto, reikia, nereikia, atrodo, jau praranda kažkiek formą. O po to per pridėtą laiką matom, kad jau kamuolio nesustabdo. Taip, ir po to man atrodo, kad tiesiog nuovargis atėjo, nes kažkiek tai, na taip, liaudiškai tariant, užsikaifavo galbūt jaunimas nuo savęs, ko šioje ekipoje mes mažai matėme, nes dažnai jie būdavo labai tvirtai ant žemės, bet kažkaip man šiose rungtynėse va, toks įspūdis pasirodė. Na ir ta nepatirtis vis dėlto, manau, kad per anksti jie patikėjo pergalę ir galvojo, na vis tiek jau atsilaikysim, trijų įvarčių reikia varžovams, čia, na, ne taip lengva juos pasiekti. Ir matėsi, kad jie vis tiek laikosi dar savo plano, bet jau ne viskas pavyksta. Ir atakose pritrūko šiek tiek ir sėkmės. Pritrūko, kiek prie 2-2 turėjo progų. Tiek užbaigintą atakas netgi per pridėtą laiką. Taip. Jie turėjo progų ir pritrūko sėkmės taip. Ir gynyboje. Na, matom, koks įvartis, kai šio nesuvartininku, na, susispardė, susigrūdo, na, iš tikrųjų, tai jeigu tu išmušinėjai kaunį, tai turi išmušti, kad ir su to vartininko rankom. Jau ką padarys, reikia tą kaunį išsiųsti kuo toliau nuo baudos aikštelės. Aišku, trečias įvartis irgi Tottenham'o, na, sėkmė. Nes netruko toje atakoje, nes namušė kamuolį iš esmės įsuko, bet kur kabino ant Jorentės, kuris sugebėjo užsikabinti, nelabai ten gal pats numetė, gal Delitas kažkiek padėjo su takoje, bet ir vėl kamuolys Dele Alli nukrito, lyg ir šalia du Ajaxo gynėjai, Dele Alli numetė kamuolį, labai sakyčiau irgi, na, padarė tai viskas šaltai, šalto proto, nes galbūt kitas žaidėjas būtų, atrodo, yra kamuolys šalia ir jau tokio epizodo pastinės sekundės galbūt ir muštum, bet kur tik tai į vartų pusę, na, čia gražiai parideno ir vėl ten atrodo du žaidėjai jau visai šalia. Lyg ir gali blokuoti kamuolį, bet kažkokį tarpelį ir dar aš šiandien žiūrėjau kelis kartus tuos pakartojimus tikrai ruošdamasis laidai ir na, kažkiek matosi, kad Delito buvo šioks toks rikošėtas, jisai galbūt ne tiek pakeitė kryptį, bet sužemino kamuolį ir galbūt dar kiek pagreitino, taip, nes jisai nuo žolės taip nuslydo, gal jeigu būtų aukštas, gal Onana dar ir būtų sugebės, na, bet čia bet jau kas kai, būtų. Kai vienoje tai vietoje du žodžiai būtų, na, matom, Mauro ir kitus įvarčius labai tiksliai jau tikrai smūgiavo ir tada, kai šio nesuvartininko nesusipratimas buvo apsisukęs, nematydamas vartų į patį kampą, na, tikrai puikus įvarčiai, o Ajaxui tikrai gaila šios komandos ir matėm, kad pabaigoje na, bando temptą laiką, bet neišeina ir kampinį turėjo per pridėtą laiką. Na, prisiminsiu tos rungtynės 2002 metų pasaulio čempionato pusfinalis, kai Denilsonas Brazilas 2 minutės gebėjo savo komandai sutaupyti prie kampinių turkai iš proto. Prie šešis turkus. Va, pritrūko to pačio ir Tadžičiaus. Tadičiaus bandymai palaikyti tą kamuolį nepavyko, aišku, ir nuovargis padarė savo ir tikrai gaila, nes ta komanda galėjo čia driokštel taip, kad jeigu ir finalą būtų patekus, tai tikrai būtų ta maža komanda, mažas klubas lyginant su tais turtingiausiais, kuris vėl nustebintų, nes na, jau seniai buvo Porto, ko gero, laimėjo. Porto Monako, kai žaidė finale, taip. Taip, ko gero. Ajaxas prieš tai tas pats irgi buvo iš tų mažesnių klubų, kurie laimėjo čempionų lygą. Aišku, Tottenham'as irgi vertas pagarbos, nepirko nei vieno žaidėjo jau du langus. Mauricio Pochettino tikrai puikus įvertinimas šiam treneriui, tikrai matėsi net ašaros, verkė, na, tikrai patyręs jau atrodo strategas ir jau amžyje vyras, bet ašaros kaip... Tavo auklėtiniai paskutinė sekundė, realiai paskutinė sekundė, jau jie pridėtų laiką jau už emocijas visiškai pratrūko ir na, tikrai, sakyčiau, kad nusipelnė Pochettino to, ką gavo, tą finalą atvedė tokią pirmą kartą, Tottenham žaidė pusfinalį, dabar pirmą kartą žais finale. Na, tas pats Eriksenas, tarkim, po rungtynių pasakė, kad Ajaxas buvo geresni šioje poroje, akivaizdžiai. Ir man vėl patinka, kai žaidėjai na, pripažįsta, kad galbūt kažkur jiems pasisekė, tas pats treneris Mauricio Pochettino pasakė, kad na, čia tikrai ne mano taktikos, ne dar kažkas, jūs turite atiduoti pagarbą mano žaidėjams. Ir na, manau, kad vėl tai gražus gestas ir tai parodo, kad na, tikrai tame pasaulyje, kur galbūt kartais mes matome daug tokio išpusto visko, gražių daug mašinų, daug visi labai patenkinti vieni kitais ir labiausiai savimi, bet matome, kad na, kai ateina jau tos lemiamos akimirkos, tai vyriški jausmai paima irgi viršų. Na, taip, tokios rungtynės tikrai galima verti ir vėl prisiminkim Liverpoolis be savo atakų lyderių, Tottenham'as vėlgi žaidė be Harry Kane'o, kur... Sala turėjo, neva gyvab. kur kartais vadindavo Tottenham'as, kad vieno žmogaus komanda parodė, taip. Kad tikrai ne vieno, na, galbūt ir vieno buvo tose rungtynėse, bet tikrai ir kiti gerai žaidė. Fantastiški pusfinaliai, na, tikėkime, ir finalas bus nemažiau įdomus. Jeigu čempionų lygoje na, nuspėti, kas pateks į finalą, tie, kas pateko, turbūt buvo beveik neįmanoma. Tai... Iki paskutinės sekundės. Taip. Tai Europos lygoje na, turbūt viskas pagal klasiką, pagal tai, ką mes ir kalbėjome po pirmųjų rungtynių. Na, stipresni turbūt visgi, jeigu taip žiūrėtume į svorį tų komandų, na, tai tikrai ir Arsenalas turbūt, kad ir koks jisai šiuo metu nėra pats geriausias, koks galėtų būti. Galbūt ta pati Valencija šiek tiek yra pakritusi, bet tikrai yra na, turintis didesnį svorį.
istoriją Europos futbolo klubas ir aišku Chelsea, na, Eintrachtas, nors sakyčiau, kad Eintrachtas pasispardė iki pat paskutiniųjų. Pasakė, kad čia viskas buvo, aišku, matom, kad čia viskas galėjo baigti. Chelsea pirminį įmušė 11 metrų baudinio. Taip. Tai čia vis dėl to. Ir ne tik 11 metrų baudinio, tenais per pratesimą, du kartus nuo linijų nešė kamuolius Davidas Luisas ir Zapakosta. Tenais vartininkas Kepa juos ten bučiavo. Ir būtum kitaip kalbėjo. Na, iš tikrųjų, įdomios rungtynės buvo ir Eintrachtas, taip, na, vėlgi, komanda, kuri nebuvo tokio psichologinio spaudimo skirtingai negu Chelsea, kur trenerio kėdė braška nepaisant šitos pergalės, nepaisant to, kad Premier lygoje cigaretė vis labiau braška. Taip, jau Sarė netgi nežiūrėjo 11 metrų baudinių serijos, sakė, nenori nervuotis, nes matyt prieš infarktinę būklę ir taip jau žmogui. Tai pirmas sezonas Chelsea ir matom teko daug patirt. Šį kartą nebuvo taip, kad jis liepė Kepai keistis jau prieš pat ir gerai, kad neliepė, du baudinių serijos. Taip, ir gerus ištraukė, tenka pripažinti tikrai. Na, vidury likti stovėti, čia labai netikėtas toksai sprendimas pasirodė ir dar sustabdė kamuolį su keliu, nesupratau kaip. Taip, nes toks smūgis buvo labai stiprus ir būtų realiai per tarp kojų gavęs įvartį ir drąsiai, niekas būtų neteisę, nes labai stiprus smūgis buvo, bet matom tikrai gerai sureagavo. Ir, na, vis dėlto vartininkų treneriai irgi dirba ir paruošia tuos vartininkus ir dažniausiai būnant gėrimų, kur matome toks buteliukas, tai visą laik surašyta, koks žaidėjas į kurį kampą muša, bet matom, tie žaidėjai irgi keičia kampus, tai nėra taip lengva. Bet, na, kągi, Chelsea finale, kaip ir Arsenalas, o Arsenalas tikrai sutinku, kad abiejose rungtynėse buvo galva pranašesnis, gal net ir dviem už Valenciją. Valencija tik tai kažkaip labai gerai pradėdavo, ir Londone gerai pradėjo, ir namuose gerai pradėjo, ir atrodė, kad viskas, na, kaip ir neblogai klostosi, greitas įvartis, Valencijai, žinome, rezultatus 2-0 puikiausiai tiko, greitas įvartis, į Gamiro ima kamuolį iš tinklo, bėga į vidurį, atrodo, kaip ir viskas gerai, mes tąją užsikūrus, na ir jau taip atrodė, kad Arsenalas vėl kris į tą eilinę dobelę svečiuose, bet po to tokios vaikiškas kažkokios klaidos gynyboje, kamuolys tris kartus šokinėja, atrodo Valencijos gynėjų ten 4 ar 5, ten tik tai 2, Lakazetas ir Aubameyangas, bet užteko tų dviejų pilnai. Na, iš tikrųjų, Aubameyangas puikios rungtynės ir kartais susidarė toks įspūdis, žiūrint, kad na, nu vis dėlto ir greitesni buvo Arsenalo futbolininkai, ir taktiškai brandesni, ir toks vaizdas. Bet labiau norėjo kažkaip. Taip, Arsenalas, jūs muškit, kiek mes leisim, o mes mušim, kiek norėsim. Panašiai taip ir buvo. Taigi, angliškas dar vienas finalas, Arsenalas su Chelsea, bet nusprendė pažaisti Baku. Ir gali kai kam kilti problemų po keitimo atsakomosios rungtynėse pasirodęs Henrikas Mkhitaryanas, Arsenalo vienas iš puolėjų. Na, neaišku, ar gaus Azerbaidžano vizą. Žinom, konfliktas netgi karinis vyksta jau ne vieną dešimtmetį tarp Azerbaidžano ir Armėnijos. Na ir neaišku, galbūt Azerbaidžanas pasinaudos tą progą, kad dar kartą paskaluo tą konfliktą dėl Kalnų Karabacho, dėl ginčytinos teritorijos, kur kiekviena šalis galvoja, kad priklauso jai. Ir gali būti, kad Mkhitaryanas nebus įleistas į Azerbaidžano sostinę, bet ne, manau, bet kad UEFA irgi dės. Tai jie tenais irgi dės žingsnis. Pajudės ir tiesiog galim drąsiai sakyti, kad dabar Anglijos čempionatas dar tęsiasi. Savaitgalį baigsis, bet dar bus pora dvikovų tokių bonusų. Dar pora turų numatyta Baku ir Madride. Futbolo lažybos. Olibet. Keliamės į savo kiemą, kur lygoje tikrai daug įdomių dvikovų nusimato ir tų dvikovų bus tarp tokių varžovų, kurie tikrai gali vienas su kitu pasikandžiati. Aišku, viskas prasideda Vilniuje, Riteriai su Žalgiriu. Na, dabar jau drąsiai galime vadinti Vilniaus derbį, turbūt, Tautvydai. Na, iš tikrųjų, keletą metų labai Vilniaus Žalgirio fanai nenorėjo. Pykdavo, kad čia ne derbis, tos komandos ir sakė, čia iš trakų, kodėl čia žaidžia Vilniuje. Na, dabar tapo Vilniaus Riteriai jau turit susitaikyti su tuo, žinau, kad sunku ir kad to tikrai nebus pietų ketvirtos tribūnoje. Na, taip, rungtynės Vilniaus derbis, Riteriai pastaruoju metu šiek tiek jau atsigauna, daugiau taškų iškovojo. Stumbrą praėjusiame ture sudorojo visiškai. 3-0, bet prieš tai matom, kad ir nuo Sūduvos pralaimėjo. Ir su Atlantu lygiam, tai vis dar banguoja ta žaidimas. Mes kalbėjom, kad kažkada, jeigu tu neturi to pasiruošimo, neturi tų pamatų, kažkada tas namelis pradeda klibėti apie stumbrą. Taip, tai mes tą ir matome. O Riteriai, na, iš kitos pusės, kad ir sezonas neprasidėjo labai gerai jiems, bet, na, tikrai treneris tikrai geras, žino savo darbą, moka jį dirbti, pastatė pamatus, pastatė pagrindus ir ta komanda po truputį kažkiek tai lipa į priekį ir, sakyčiau, dabar su Žalgiriu bus
Geras egzaminas. Taip, geras egzaminas ir įdomu pamatyti, kad Riteriai tikrai gali įkasti Žalgirį ir gali kovoti su tom komandom, kurios kovoja dėl aukso medalių, nes nemanau, kad Riteriai tikrai galės kovoti šį sezoną dėl aukso medalių. Taip, bet dėl medalių gali. Bet dėl medalių tikrai gali ir kodėlgi ne. Taip, ir kita dvikova Kaune, Kaunas Žalgiris su Sūduva, dabar jau čia galima drąsiai sakyti kaimynų lentelės dvikova, Sūduva šiuo metu antra, Kaunas Žalgiris trečias ir čia aš sakyčiau, kad gal dar didesnė intriga žiūrint. Ko gero, taip, ko gero sutikčiau, nes Kauno Žalgiris pastaruoju metu tikrai sėkmingai žaidžia ir neveltui treneris Mindaugas Šepas buvo išrinktas geriausių mėnesio A lygos treneriu. Linkėjimai treneriui. Na, Sūduva iš tikrųjų irgi, na, viską renka pagal planą, bet matom ir pabarsto tų taškų. Kartais sunkiai klostosi tos rungtynės Sūduvai, vis dėlto. Na, žinot, kad Kauno komanda patyrusi tokia, na, tai tikrai gali duoti kovą. Bus įdomi kova tikrai. Na, aišku, nepuošia tai, kad ta lygos rungtynės vyksta Nacionalinės futbolo akademijos stadione, deja. Ką padarysi, bet turim pakentėti. Bet turim su viltim dėl gero. Taip, Kauno stadionas dabar statomas, bus geras stadionas. Na, ir ką gali žinot, galbūt Kauno Žalgiris pritraukęs ir žiūrovų, ir daugiau rėmėjų, taps iš tų klubų, kurie nuolat kovos dėl medalių ir galbūt net ir dėl pačios pirmos vietos. Kodėlgi ne? Na, Atlantas išgyvenęs sunku tarp sezonį, kol kas sezoną pradėjo, taip sakyčiau, dar, na, taip visai pusėtiniai, sakyčiau, pagal tai, kas, kaip visi turbūt įsivaizdavo, septintoje vietoje ir jų laukia būtent dvikova su Stumbru, kuris pastaruoju metu išgyvena ne pačią geriausią tokią seriją, tai čia galbūt klaipėdiečiams irgi šansas namuose pamėginti užkabinti taškelių. Ir bėg nuo tos paskutinės vietos, na, Panevėžys su Palanga, outsiderių dvikova, vienu tarp outsiderių Panevėžys. Na, Panevėžys jau reikia paaiškoti tą pirmąją pergalę. A lygos debiutantas vis dar be pergalių, vis dar nepavyksta iškovoti taškų daugiau, tik du taškai kol kas per visą sezoną. Na ir dabar su Palanga Panevėžyje jau reikia, nes kitaip na, bus tikrai sunku išlikti lygoje. Futbolo lažybos. Olibet. Tai vėl laidoje pas mus Olibet ekspertas Justas. Sveikas, Justai, na ką paruošėjai, norėčiau patraukti šiek tiek per dantį tavo pražodės. Žinau apie ką. Apie Liverpoolio galimybės maksimum 5%. Čia neblogiausias buvo, man atrodo, spėjimas buvo ten vienas, kad anglų finalų tikrai nebus, net ne vieno buvo pasakyta. Taip, neturiu ką pakomentuoti, melavau. Nemelau, iš tikrųjų kalbėjau pagal tikimybės, visiškai viskas apsivertė, ten tarkim tikimybė, kad būtent tokie bus finalai, na su Europos lyga dar viskas gerai, bet kad čempionų lygos toks bus finalas prieš atsakomąsias rungtynes, tai tikimybė kažkur viena iš 50, ir taip labai suapvalinusi tą tokią mažesnę pusę. Tai nu ką, turim du angliškus finalus, tai galima sakyti sekmadienį prie miršybos nesibaigė. Dar angliško futbolo mėgėjom, tai gal iš karto nuo tų finalų ir pradedam turbūt tiesiog įdomiausias. Jo, tai čempionų lyga. Ten iš tikrųjų yra gana aiškus favoritai, bet turbūt netokia aiškus, kaip būtų galima pagalvoti. Aišku, favoritai yra Liverpoolis. Kaip ir pagal turbūt situaciją turnyre lentelėje Anglijoje jau galima dabar tos komandas lengviau lyginti, negu kai žaidžia prieš kitų čempionatų. Kad Liverpoolis taps čempionais yra virš 60%, nepilni 40% už Tottenham. Bet tarkim, kad Liverpoolis laimės rungtynes per pagrindinį laiką, tai nesiekia net 50%. Tai vis tiek prognozuojama kova, nerezultatyvios rungtynės, prognozuojama, kad labiau mažiau negu 3 įvarčiai, negu daugiau. Tai turėtume tokį daug maž, aš įsivaizduoju, 1-0, 1-1, kažkas tokio Liverpoolio naudai. Na, o kitam Londono derbis, tai Europos lygos finale. Bet tai nukėlė į Baku kažkodėl neaiškių priežasčių. Ne, visi turbūt žiūrėjai ir galėsiu dalyvauti rungtynėse, lyg teko girdėti. Čia kaip būna tos programos, kad plečia futbolą, visiems nori parodyti. Primero lyga nori jungtinės valstybės. Mikterianas nesidžiaugia šitą lokaciją finalo. Ir ten visiškai praktiškai be favoritų, minimalus favoritų yra Chelsea. Kad jie taps čempionais yra ten net nepilni 55%, kažkur vaikšto 54-46%. Kad nugalėtojas, kad jie taps per pagrindinį laiką iš viso nesiekia net 40%, žodžiu, visiškai lygi dvikova. Specialiai net nežiūrėjau ten jų tarpusavio rungtynių istorijos, nes manau tikrai jau niekas neturi įtakos, tai yra visiškai kas kita tarptautinio turnyro finale. Tai čia nebeliks parankių, neparankių varžovų. Čia vienintelis turbūt faktas, kas gali įtakoti, tai kad Arsenalui labiau reikia, nes jeigu jau žiūrėtumėm į Angliją, tai čempionų lyga jau jiems. Taip, jeigu žiūrėt, bet aš manau vis tiek, na, tikrai negalvos Chelsea, kad ai, čia jiems nereikia, jie čia vis tiek titulas taurė, tai. Ir žinom dar, kad Sarri kėdė irgi truputį braško, tai norės to titulo, tikrai.
O jeigu kalbėtume toliau apie Angliją, kur irgi titulas bus šį savaitgalį atiduotas į kažkieno rankas, tai čia, aišku, Manchester City turbūt didžiulis favoritas. Taip, čia net praktiškai nėra kažkų atskirų tikimybių. Man City reikia pergalės prieš Brighton ekipą ir ten ta tikimybė 85% ir matėm, kaip jie tas pergalės renkasi neužtikrinti, bet vis tiek renkasi turbūt jau lemta jam laimėti. Tas kompanijai vartys iš viso kosmosas, tokių sakyčiau, nebūna, bet tai aš esu tikras, tikrai jie laimės tas rungtynes ir tap čempionais. Na, palikim šiek tiek intrigos. Praėjusios rungtynės tikrai buvo labai sunkios ir jei ne tas fantastiškas įvartis kosminis, pavadinkim, tai tikrai būtų. Taip, bet Leicesteris gal stipresnis. Brightonas irgi dvejas rungtynės su dvejus rungtynės, kurios buvo lemiamos lygiosios, vienas su Arsenalu, na, matom, kad aišku, jau sutikrino 17 vietą ir išlikimą jau Premier lygoje, irgi nieko per daug jiems nelems, bet pačiam City reikia demonstruoti tokį žaidimą, kad jie nugalėtų tokį komandą. Taip, lips, bet faktas, taip ir varžovas nebebus jau taip motyvuotas, aš nežinau, gal ten kokios Liverpoolis motyvacija pasiūlys, net nebejoju. Lagamino pavidalu. Tai daug futbolo, ačiū jūs tai tau už prognozę. Futbolo lažybos. Olibet. Tautvydas sugrįžo iš Kazakstano, parsivežė visas 60 kortelių, 61, kiek to, ar 60. Taip, pakartočiu jūs dar kartą tiems delegatams Lietuvos futbolo federacijos konferencijos, kurie, na, prabalsavo už tinkamiausią kandidatą į Lietuvos futbolo federacijos viceprezidentus. Reputacijos nepamiršk. Taip, sveikinu jūs kandidatai, na, iš tikrųjų, na, teisinga linkme, Dirmeikis jūs nuveždavo, kai kuriuos iš jūsų iš Škotiją duodavo maišelį aprangų ir balsavo už jį. Taip ir toliau balsuokite už maišelius ir už nepriekaištymą. Aš čia nukrypam, aš šiek tiek į praėjusią laidą. Nukrypam, grįžkim prie šios savaitės reikalų ir šią savaitę na mano raudona kortelė, tai tiesiai šviesiai Ernesto Valverde, nežinau, 2 metus iš eilės taip neparuošti komandos namuose, turi 3 įvarčių susikrauni pranašumą ir po to paleidi rungtynės, na nežinau, taip žaidėjai galbūt nenusiteikia dar kažkas, bet na tai kas, treneris turi nuteik žaidėjus, tai mano tokia nuomonė Ernesto Valverde. Na, aš nesismulkinsiu ir neurodysiu pirštų vienį trenerį, aš skirsiu raudono kortelę visai Barcelonos komandai. Ir tu tikrai, pamėgai daug, tikrai, po vieną turėjom sezono pradžiai, dabar tu prisikrovai. Išsibarstysim dabar raudonom kortelėm, nėra čikonės. Ne, tikrai ne treneris ginasi prie kampinio, tikrai ne treneris turi saugot žaidėjus, kurie įbėga, o tu kažkur žiūri į tribūnas, ar nežinau, ten Pikė, ką jis ten darė, Šakyros nuotrauką kažkur tribūnose gal pamatė, ar kas, nežinau. Raudona kortelė visai Barcelonai, tikrai negalima taip nuvilt savo žiūrovų, savo sirgalių, negalima taip žaisti futbolo. Futbolo lažybos. Olibet. Praėjusią savaitę paskelbėme konkursą, kas sukurs gražiausią keturėlį apie na, naujai išrinktą nepriekaištingos reputacijos Lietuvos futbolo federacijos viceprezidentą. Ir šiuos marškinėlius vieni vartai dovanojame Donatui Gavrilovui. Na tikrai, nesakyčiau, meno kūrinys. Lysk į vėjo tunelį ir skaityk. Valdo taurą gerimtas bakūras, aukštas tvirtas kaip mūras. Pasivažinėjo bagažinėje Enrikas, dabar neramus miegos Ervinas. Nepasislėps niekur ir Tautvydas Vencevičius, neapgins jų LFF prezidentas Danilevičius. Neaktualūs visiems jo teistumai, juk už UEFA pinigus lengvai statomi rūmai. Nebeatsigaus Tauragės tauras, tik Švinius kišenėje žvangės euras. O gal įves griežtą tvarką Arūnas ir kitais metais burtų traukime vietoj Aistės dalyvaus pats Merūnas. Fantastika, tikrai reikėtų kažkur iškabinti šias eilės. Aš manau, kad futbolo federacija galėtų finansuoti Donato Gavrilovo pažeilių rinkinio leidybą. Kaip Kalinausko knyga, tai taip ir Gavrilovo leidybą. Na, aš tikrai puikus eilėraštis. Na ir Donatai, tau prizas tikrai pralinksmino, manau, kad visus žiūrovus ir bus tai tikrai. Vertas tikrai, na, šią savaitę dar vienus marškinėlius vieni vartai, tada esame tiems, kas atspės rungtynių tarp Manchester City, paskutiniųjų Anglijos čempionų NATO turo rungtynių tarp Manchester City ir Brightono baigti. Taigi spėkite, laimėkite ir žiūrėkite laidą vieni vartą. Iki kito šeštadienio. Iki.